vėl tas, suprantat, visą laiką tas įspūdis toks. Mes kabinamės į tas rungtynės ir, va, kad ir galėtė keturi taškeliai, tai du prieš vieną klaidą, tai ten prarastas. Nu, va, tokiai komandai, kai mes turim šansą, mes turim, nu, jį išnaudot. Nes realiai, nu nėra ką lygit sąstatą, suprantat, Utenos ir mūsų. Negalima, kaip sakant, nieko kritikuoti ar savo turi tą komandą, kokią turi, bet mes turim problemą. Mes leidžiam šeštą žaidėją, kaip sakant, ir labai tas skirtumas jaučiasi. Ir išnaudojate, nu, tai vis tiek, žinot, paėmus tą Uteną, vis tiek ruošėsi čempionų lygai, žaidė daug daugiau rungtynių pasiruošimas. Mes sekmadienį žaidėm tas rungtynės, norėjusi. Šeštadienį vėl žaidžia. Nėra to didelio suolelio, kad užtat mes ir bandėm, važiūrėkit visi, kad po 20 kad minučių kažkas Vasebeckis 1-29 žaidė. Nu, daug kas, aš galiu pasakyti, daug kas, nu, sakyt galima, kad kažkur žaidėjai, kažkur neprisitaiko, bet, nu, bet jiem ir labai sunku, aš jau dar kartą sakiau. Pas mus yra realiai iš nacionalinės, kurie neužpyksta, tavo mano žaidėjai, bet yra to lygio kokia ne vienas žaidėjas, kuriem, kaip sakant, LKL'as yra jau nemažai, yra netgi daug, kur bando kažką. Ir jiem, jeigu tu turi vieną, aišku, jo navoj būdo Kreišmontas, Kozys, Ramanauskas, ten du kokie žaidėjai, tai viskas kaip ir gerai, tu juos inkomponuoji taip. Dabar pas mumi reikia tokie 4-5 žaidėjai tokio yra. Ir labai sunku, tu turi keitinėjai, tu net nepastebi, kai rungtynių metu kartais trys žaidėjai vienu metu žaidžia. Vis tiek tie žmonės, Juventusas gera komanda, aš manau, jie po truputį irgi pradės, manau, geriau žaist. Ten, nes tikrai matosi, prigauna tuose situacijose, mes ir kur turim. Ir užtat ir yra, aš manau, stoka tos varžybos stoka treniruočių. Mes sakau, tris gal dienas tik tai buvom kartu, kai 5-5 žaidėjom prieš Šiaulius. Tai sakau, tas stoka viso ir treniruočių neturime, rytai salės tik vakarais. Tai realiai, sakau, tikrai trūksta to laiko. Pateini vieną treniruotę, turi toj treniruotėj viską. Varžovų gynybą, savo puolimą, visus derinius, mūsų viską, nu, labai daug. Ir aš jaučiu, išeini iš treniruotės ir tu matai, kad daug nedadirbės. Tai aš manau, nu ką, reikia, kaip sakant, reikia, žinot, prasideda tik čempionatas, aišku, ypač kai pirmą pusę blogiau, mes negalim žaisti gynybų. Reikia žiūrėti viską, bet sakau, labai daug kas pastangos. Kartais remia, čia taktika yra gali dzin, bet pastangos. Tai va, tai aš galvoju, kad, bet sakau, nu, ką, pralaimėjom, nu, nieko nepadarysi. Tie tritaškai tiek su Šiauliais fantastiškai metė, tiek ir šiandien, ir varžovo treneris užfiksavo tuos 15 pataikytų tritaškių. Dar kažkokių to pozityvių dalykų pastebėjo čia? Bet aš sakau, mes pasiruošime, tai baisiai žaidėm. Buvo 8% vienas rungtynės, kitas 13, kitas 20. Tai mes baisiai nepataikėm. Tai gal tai dabar tos rungtynės, aš manau, tiema mums tritaškiai, va šitie, kurie yra toks pataikymas, tai mums leidžia laikytis tose rungtynės. Tai tikrai. Nes jeigu atmestum bent jau kelis dar, kaip nuveiname, va ir su Šiauliais tas pats buvo, pažiūrėk, kiek mes tų Englišas privarė, tu kaip sakant. Bet yra labai, labai įsamų skaičiai, va žiūrėk, prieš. Fast break points. Jo, mažiai kai 2, tie 20. Įsivaizduoji, va, automatiškai tu pasižiūri į tuos skaičius vis tiek. Dabar šiais laikais, sakau, tu gali kažką užpiršti, pažiūrėjau. Bet tu 18 taškų, įsivaizduok. Čia yra labai daug. Kiek po klaidų? Nežinau kiek. 10. O pas jau mūsų 2. Sakau, visur mes pralošim. Va šitus tokius mini, kur mes turėtum realiai, nu, atsilaikyti. Bet sakau, vėl sėkmė tokia gali. Vai, 4 taškai, gali kabintis tom klaida. Netidavim koją. Sakau, mum tokiai komandai, sakau, tokiu sąstatu mum kažkiek reikia ir sėkmės ir tikrai, nu, daugiau gal reikia truputį tuose treniruotėse įdėti darbo, bet sakau, kai pasižiūri, kai su Šiauliais žaidžia žmonės po 35 minutės, nu, tu negali, nu, numirsi, tai tu turi kažką aukoti arba treniruotėse, arba kaip ir rungtynėse duodi žaidėjams kitiems pasižaisti,
Tai čia ir tas pas Staniulis, kur šiandien kiek, apie 15 minučių sužaidė. Nu tai aš sakau, visas tas dalykas pasidaro nusiteikimas. Esmė, visi protingi žaidėjai, viskas, bet mes šiandien kiek mes darom po visų ašrau, aš žaidėjom, Donatas sako, treneri, nu, kažką padėkit, biškį, sako, žinu, sako, Donatai, sako, žiūrėk, aš tris kartus braižau derinį, jūs tris kartus išėję ne taip daro. Ir tu paskui jau pradedi savį ieškot, kaip čia ką lengviau padaryt, o ta gal įskyrus ant brunkiai šiandien viskas išėjo, o taip, ką mes darėm, nu, absoliučiai, ne tai, ką mes turim daryti, nu, čia labai sunku žaisti. Ir tu, kaip matai, paskui mūsų tokį padrikos pabaigos buvo. Ten tai gerai, vat, mes įmetėm ten trajakus, mes to laikėmės. O taip, tai taškai iš pokrepčio, nu, tai pavyzdys, sakau, kiek va, taškų mes visur pralaimėjo. Nu, tai, bet sakau, nu, nėra ką daryti, reikia žaisti. Ir dabar, žinai, žiūriu, tai pagal tos sąstatus, tai žinom, tikrai mes... Viena iš silpniausių komandų. Mes sakau, mes turim tik tai aš ir vyrams, sakau, mes turim laimėti kaip komanda, visi kartu. O dabar buvo situacijos, pažiūriu į soliuką, sėdė visi be jokio. Tai kaip tu net nepasiruošęs išeiti į aikštelę. Jeigu tu sėdi, žaidžia tavo, tu net nežiūri rungtynį. Nu tai kaip tu gali išeiti į aikštelę? Sakau, čia galima vers akis vieni, Šeškus vėl verkia, nu... Bet tas verkimas yra toks, nu... Ir su Šiauliais, beje, panašiai buvo... Ne, nu, ne, bet supranti, yra... Taip, bet supranti, nu, vat yra, darom tos derinius, aš turiu savo, nu, aš negaliu padaryti tų dalykų, ką aš savo turiu. Ten išknistukai tokie visokie, bandom, viskas, vasgau, aš, nu, ką jūs... Nu, šiandien Valunta neblogai galiu būt pasakyti. Tai vat, ką jūs, Valunta, tu žmonės, kurie galėčiau pasakyti, nu, tai darė klaidų, bet... Valunta, kai daug nežaidės iš jo visai neblogai ir kajus, o taip realiai paėmus, tai nu, visi sužaidė savo vidutinės rungtynės. Eidžiai rungtynių nebaigė, matėme, užsigavo ties aikštės viduriu, kažkas ten rimtesnio ar tiesiog nusprendžiu pasaulyje? Aš klausiau, manau, kad labai rimto nėra, nes klausiau, ar gali žaisti, sako, geriau nežaisti. Tai žinai, tas rimtumas pasijaučia, kai atšalo. Bet sakau, nu, netgi toj situacijoje mes turėjom gal 4 ar 6 taškus. Pabėgę žmonės, iš karto būtų padavęs, ten du taškai dar padarė driblingą vieną, galėjo dar rimtesnę traumą turėti ir praradom kamuolį. Nu, vat, mes ant tokių smulkmenų, supranti. O tai komandai mūsų labai svarbu. Tai labai svarbu. Padarėm, nepadarėm šią milijoną tų klaidų, 13, bet viskas. Įsipasakojau, įsiverkiau. Ramu. Nu, reikia, ne, nu ką, reikia eiti į priekį, nu, čia nieko nepadarysi, vėl atvažiuoja vilkai, vėl sunkiai. Sakau, tik tai vienas dalykas mane, sakau, netenkina, kad vat, galo pasakysiu, mes, ką žaidžiam, yra deriniai, mes nėra tvarkos. Vat, mes susitarę ir turim įmės dideliam ten viską, nu, nėra vat, tos aikšteliai tvarkoj, kad mes paim iki galo, paimtum, numestum, nu, prametėm. Mes geriau, aš kartais galvoju, geriau blemba, tie trajakai šiandien būtų nelindę, bet mes būtum sakę, vat, kad žaidžia komanda, o šiandien nu, padrikas žaidimas iš vis. Tai smagu pradėti turnyrą pergalę. Džiaugiamės, kad po ilgos kelionės išsivežam ją namo. Ir daug žaidimo aspektų gerinti, bet laimėjome 3 kėlinius iš 4, bet negalim žaisti. Taip kaip žaidėm antrą kėlinį ir leisti 15 tritaškių įmesti metančiai komandai, pataikančiai komandai, tai yra net leista. Ir jie baus. Smagu, tas rungtynes kaip ir kontroliavot didžiąją dalį. Toks jausmas, kad mes pradėjom taip, kaip norėjom pradėti, su tokia energija, su dalykais, kai dalinamės kamuoliu ir žaidžiam taip, kaip mes norim žaisti. Bet, kaip sakau, antras kėlinys yra ne tai, ką mes norim žaisti ir prileisti 27 taškus, leisti visiems pasijausti žaidime, tai geros komandos net leidžia tokių dalykų. Ir matom, sakau, 15 tritaškių mestų, tai yra, nu, žmonės, kai skaičiai. Laurynas Bieliauskas praėjusias rungtynes praleido, kaip minėjote anksčiau, kad ir tose pirmosiose LKL rungtynėse apsirgė žaidė, bet šiandien lik niekur rieko ir taškai 17 ir rezultatybus perdavimai 8. Tai Laurynas, jo, grįžom iš Turkijos ir turėjo problemų su sveikata. Nebesikartosiu tai, kas jau buvo prieš savaitę, tai nusprendėm jį pailsinti rungtynėse su Rytu, kad jis pilnai pasveiktų, dar nėra visiškai pilnai pasveikęs, bet manau, kad eina į tą kelią ir
Tai yra labai svarbus mūsų žaidėjas, šiandien neturėjom vieno, tai sakau, mes dar kol kas neturėjom nei vienos treniruotės, kada turėtume pilną komandą. Ir jo, gyvenam su tuo, kas yra, dirbam dieną iš dienos, ruošiamės ir jau mintis apie sekmadienį. Būtent, žvelgiant, turėti ir kontrolinis rungtynės, atranką į FIBA čempionų lygą, keletas mačų Lietuvos krepšinio lygoje, dabar KMT. Kaip jaučiasi tas progresas ties kiekvienomis rungtynėmis? Tai kažkoks progresas visada yra, mūsų treneriam visą laiką jo norisi greitesnio, stabilesnio, norisi to vadinamo stabilesnės linijos žaidime, didesnio agresyvumo, bet kaip sakau, turim tų problemėlių, kurias manau, kad sprendžiam ir labai tikiuosi, kad sekmadienį pagaliau galėsim turėti visą komandą ir gal netgi ir treniruotėse prieš pasiruošti, bet iš esmės, tai aišku, kol kas žaidimas netenkina, tai būkim atviri savo, nereikia čia meluoti niekam, mes ne to mes norim, bet kaip ir kalbėjom jau anksčiau, mums reikia kantrybės, kada visa komanda būtų kartu, jie galėtų pasitreniruoti, pajausti vienas kitą, suprasti vienas kitą ir man kaip treneriui sužinoti, ką šita komanda gali, kai jinai yra visa sudėtyje, tai čia yra labai normalus dalykas. O būtent Jenas, kokia situacija ir... Galim jį matyti jau sekmadienį? Ar... Gyvenam dieną iš dienos, po ryto rungtynių pasijautė prastai ir turi problemėlį su sveikata, tai labai tikimės, kad pastatysim kojų ir kad turėsime jau penktadienį vakarį į treniruotę.